Už prekes ir paslaugas be kontakte kortele galite atsiskaityti neįdėjus į kortelių skaitytuvą ir neįvedę PIN kodo, jeigu pirkinio suma neviršyje 25 eurų. Ar galima atlikti be kontaktį mokėjimą, klauskite pardavėjo. Kitais atvejais žiūrėkite, ar ant kortelių skaitytuvo yra be kontakčio atsiskaitimo simbolis. Mokėti galima tada, kai suma ir be kontakčio atsiskaitimo simbolis atsiranda skaitytuvo ekrane. Mokėjimas patvirtinamas garsiniu signalu ir pranešimu ekrane apie sąskaitos apmokėjimą. Neįvesdami PIN kodo be kontakte kortelę galite apmokėti sąskaitas iki 25 eurų. Be kontakte kortelę galite užsisakyti prisijungę prie interneto banko arba atvykę į banko skyrių.